Garbė Jėzui Kristui. Per amžius. Amen. Toliau tęsim savo gyvenimo ir tikėjimo tikrovę ir šiandien noris tiesiog Dievo akivaizdoj pamastyti apie nelengvą iššūtį, su kuriuo kiekvieną rudenį mes susidurėm su vaikų ir jaunuolių katechezė. Na, pažiūrėkim katechizmą. Čia visi daugiau ar mažiau, kaip čia, matom, kad rezultatas toks šiaip savo. Ko tik tai nebūta nuo 90-tų metų, tarkim, ar ne, nepriklausomai Lietuvoj, kada buvo galima kalbėti apie tikėjimą, taip kaip nori, kurti įvairiausias programas, parinkti įvairiausius mokytojus, ir ko tik tai nedarė, įvairios parapijos visi stengiasi tikėjimą kažkokiu perduoti. Ir iš vienos pusės, vaikai kaip ir išmokomi yra. Ir ten bandyta įvairio metodikom ir ten pasirašyti, kad ateitų į šventasias mišes, bet rezultatas koks? Pasibaigė metai, ir visi žinom, kaip ten nutinka. Didžioji dalis jų atsisveikina po pirmos komunijos iki, dažniausiai iki sutvirtinimo sakramento. Nežinau, kaip kitose parapijose, pavyzdžiui, pas mus, sutvirtinimo sakramento eina trečdalis tų, kas prieina prie pirmos komunijos. Kaip pats manai, ką mes galėtumėm padaryti, nes iš vienos pusės žinom, kad initium fidei, tikėjimo pradžia yra Dievo malonė, tėvų pareikštas noras, kuris pasireiškia vaikų lankymę šituose katechezėse, aišku, yra gražus, išmintingas jų sprendimas, tačiau tikėjimo niekaip neprodukuosi. Kaip čia reikėtų sakyti, nėra to mygtuko, kur paspaudė ir užsižyvė tas tikėjimas. Ką galima būtų pamastyti šitam dalyke? Nes tai iš tikrųjų, pavyzdžiui, mūsų kaip kunigų yra skausmas. Mokytojų, katechetų vadinkim, irgi didžiulis skausmas ir rūpestis. Nes visada klausiam, ką darom ne taip? Ko nepadarom, arba ko nežinom? Tai žinai, čia galima daug tų priskaičiuoti trūkumų, dalykų, ko darom, ko nepadarom, jeigu taip dabar. Vienas jeigu. Jeigu mes žinotume receptą, tai seniai būtume tą ir padarę. Dabar žiūrėk, kiek visokio per tos aš prisimenu nuo 89 metų, taip, kai buvo pradėta dėstyti tikybą mokyklose. Dar kardinolas Latkevičius tada buvo Lietuvoje, kaip sakykime, primas, ryškiausia žvaigždė, vyskupas. Ir sakė, eikite į mokyklas ir mokykite. Tai visaip ten sekėsi, metodikų jokių ten nebuvo, kas sugalvojo, tas tą kalbėjo. Bet tuo metu bažnyčios buvo pilnos ir jaunimo, ir vaikų. Aišku, kokia ten tikyba ten sekėsi, nesisekė, skepsis, neskepsis ir taip toliau. Na, ir šiandien po tų jau 30 virš metų praėjo, 34 skaitik metai, ir mes rezultatą tokį patį matome, ta prasme, eilę metų, negatyvų rezultatą. Ir jūs, kaip sakė, geriausiu atveju pasilieka trečdalis bažnyčių, bet čia geriausiu atveju. Ne, trečdalis nepasilieka. Nepasilieka, 5-7% iki 10%. Aišku, galim stebėti tam tikrose aplinkose sėkmę, tam tikrose, kur ten alfa kursas praeina sėkmingai, kur, jaunimo žygiai būna tie tokie alfa savaitgaliai pavykę, kažkaip pavyksta vieną kitą jaunolį užkabinti, jie paskui užsikabina dar vieną kitą draugą pakviečia. Bet tai nėra masinis reiškinys. Drąsiai galim pasakyti, kad tai nėra masinis reiškinys, tai yra priėmėm sakramentus ir dingome. Priežastis buvo, tai aišku, galima įvardinti labai paprastai. Tai pirmiausia, tai kaip kunigai mes dažnai mėgstam pasakyti, štai šeimoje nėra tikėjimo ir viskas to pasakyta. Jo ir nėra, nes vėl vienas iš tokių skausmingų dalykų yra, ar ne, kad matom tuos vaikus, kai kada, ypatingai tuose parapijose, kur renka tuos parašiukus, be tėvų. Tai daugumoje tai vyksta, arba žiūrėk, tėvai, ką jie daro, atveža vaikus ir sėdė mašiną, aišku, yra, tokių sakytume, tikrai gal labai gerai, gražiai besitvarkančių parapijų, kurie sugeba ir tėvus įtraukti, tuo pačiu metu vyksta koks nors kurselis, ne koks nors, o konkretus kursas.
pirmai ar komunijai arba sutvirtinimai, to pačiu kažkur tai tėvai ten kitoj salytėje yra pajėgumų, jeigu yra tokių pajėgumų. Tai ir tėvai kažkiek tai užsiima. Tai tas galėtų duoti tam tikrą teigiamą rezultatą. Tai čia viena kita parapija yra tokios ir visai neblogai kartais ir pavyksta. Tai čia vienas momentas, bet dabar tų dalykus absoliutin negalim. Dabar galim pirmiausia neigiamybės pasižiūrėti. Tai mes dažnai pykstam ant šeimos ir ant tėvų, kad jie ten to ano nedaro. Ir tas yra teisybė. Tačiau reikia globaliai žiūrėti, ne, dar plačiau pasižiūrėti. Galėtume savo kunigams priekaištą, aš tai pirmiausia savo pasakyčiau priekaištą, kad štai švento Makarijaus tą kal žodžius pasakyti. Atsiversk pats, aplink tave atsivers tūkstančiai. Tai, va. Tai jeigu aplink mūsų neatsivertė tūkstančiai, tai nekažinkas su mūsų atsivertimu reikia šnekėti. Ir pradėti nuo mišių šventimų, tai kad dažniausiai, žinai, tas mišių šventimas nėra gyvo susitikimo su Dievu. Tai čia gal teoriškai, ne teoriškai, praktiškai kalbu, iš tikrųjų taip ir yra. Tai čia momentėlis toks. Čia nėra koks nors moralizavimas ar priekaištas, čia tiesiog įsivardinti savo reikia, kad štai kryptis, čia jos nesuabsoliutintas, aš nesakyčiau, ne. Toliau. Tai galėtume judėti tą kryptimą, kad mes kunigai paprasčiausiai turėtume patys labiau atsiversti ir panirti maldą pagal tą kunigų gyvenimo ir formavimo tarnystės vadovą. Ten labai gražiai pasakyta, mažiau užsiimti visais darbais, daugiau būti santykė su Jėzumi, Dievo malonė veiks. Bet tai nepasidaryt tokiu, kad jis nemato pasaulį, su nieko nebendra, bet tiesiog išgyventi artumą, prašyti didesnį artumą Dievo, tai Dievo malonė veiks. Tai čia galėtume kryptis, kurie judėti. Nes dažnai mes žmogiškai, labai daug kas sprendžiam žmogiškai. Ir viskupijos švenčia, žiūrėk, sprendžia žmogiškai. Suorganizuosim kažkokį tai metodiką, kursą ir tas metodika ir kursas duos rezultatą. Jis neduoda rezultatą. Čia nėra, kadangi tikėjimas nėra ideologija, nėra propaganda. Propaganda duoda rezultatą. O čia nėra propaganda, čia yra gyvenimas. Gyvenimo stilius yra tikėjimas, yra gyvenimo būdas. Ir šiandieną tai kitas trukdis didžiausias tai yra, kas yra, kad aplinka kokia visiškai nepalanki tikėjimui. Tai žmogus išėjęs į gatvę, jis mato visiškai kitą pasaulį, absoliučiai, kuris nieko bendro neturi su tikėjimu. Tai tas yra iššūkis didžiulis. Toliau, iššūkis, aišku, šeima. Jeigu tėvai rūpintųsi savo šeimų vaikų auklėjimu, tai taip, toliau, bet reikia pirmiausia patiems tėvams atsiversti. Tai reiškia, tėvų atsivertimas. Čia būtų esminė savybė. Na ir, aišku, dar yra priekaištų, tai sakyčiau, kad labai taip ir tam tikybos dėstymė. Vėlgi, ten tokios programos įvairiausios, suprasti, kartais atrodo, kad ten ir Dievo nebeliko tose programuose, tai vėlgi. Ir dar kitas dalykas, aišku, kiek tie patys, na tai kalbu apie mokykloje tikybos dėstymą. Aišku, man nelabai suprantama, kodėl ten nelabai galima paruošti. Gal ten galima būti tos vaikus paruošti, ne? Ir paskui sekmadienį dar juos atvesti, tiesiog pabendrauti su gyvu Dievu. Tai na ir dar kas tos, taip kad dar kiek tie patys tikybos mokytojai atsivertė, iš tikrųjų giluminė, iš tikrųjų labai daug dėmenų. Klebonas turi būti atsivertę, šeimos nariai turi būti atsivertę, tėvai, ta prasme, tikybos mokytas turi būti atsivertęs, nu tai kada gal tas vaikas tada jisai šitam pasaulyje, kuris toks sudėtingas, pasaulis iš tikrųjų labai sudėtingas. Ir dar ne viskas, o kur ta besimeldžianti tauta, Dievo tauta, kuri melsusi už jaunimą ir to jaunimo parapijos besimeldžiantis, kad štai Dieve, duok mums tikrai šventą dvasę, malonę atsiųstų. Tai vat vėl, galbūt net intencijų tokių mes neturime, tokio pamaldumo ir maldos intencijos, kad štai tai atsiverčia tie mūsų jauni žmonės, kad jie surastų kelią. Taip kad čia labai daug tokių sudėtinių dėmenų. Galvoju. Ir to, o metodika, tai čia, žinai, aišku, metodika svarbus dalykas. Reikalinga, nes kartais, pavyzdžiui, būna kokia pirma komunija tiem vaikam, tos mišės ilgiausios, ar ten, žinai, seipros mišės, tie vaikai pradėžiovoti, slopti, žinai, nu, iškandį jų ten nepritaikyta, tai psichologija, tai paskui gali. Jo, bet nu, yra buvę ir kitokių dalykų, ar ne, reiškia, yra buvę pagal metodiką kurtų ir ten ir vaikiškų tų mišių, kur tarsi su... Nu, rezultatas irgi labai... Tai irgi nekažinkas. Ne, tai... Ir kažkas yra taikliai pasakęs, kad reiškia, kadangi vaikai, nu, bent jau pirmai komunijai, ar ne, reiškia, tai 90 metų vaikai, vis tiek jie yra linkę stebėti suaugusių žmonės ir jeigu jie mato suaugusius besimeldžiančius, kad kažkas nutinka, tai daugiau labiau juos patraukia, negu bandymas sužavėti, nu, tarkim, ar ne, prisitaikant. Žaismingumo vėliausiai. Žaismingumo, kur... Ta žaismingumas tikrai, nu, nenoriu sakyti, kad nesusilydint su išmaniuoju telefonu, kur galima labai greitai pakeisti temą ir visus kitus. Tai nenukonkuruosi, tu žinai, tos, su tų žaismingumų internete ar filmų ir taip toliau, čia visai čia yra tikrai gyvenimo stilius ir
Aišku, reikėtų kalbėti apie giluminį tokį dalyką. Jeigu vaikas nemato savo mamos ir tėčio besimeldžiančių, tai ką žino, ar jam kils noras viduje melstis. Ir labai liūdnais kartai tenka susidurti su liūdnais dalykais. Sakysim, kiek at vaikų teko čia tokių ir guosti netgi, kad štai sako, aš taip norėčiau sekmadienį ateiti į bažnyčią, kokiu 10 metų vaikas, 11, 12, bet tėvelį neveda, sako. Arba aš turiu tiesiog, o vaikui įsivaizdu, kaip labai įdomiai susiformuoja, jamgi jisai žino, kad trečias Dievo įsakymas sekmadienį švesk. Jeigu tu nusižengi šiam įsakymui, jautrios vaikos, sąžinės vaikas jis sako, taigi čia sunki nuodėmė, aš nusidedu Dievui, mano tėvai nusideda Dievui, tai jis ragina su kelia tos tėvelius, o tie tėveliai, žinai, sekmadienį miega, ar dar dar kažką, tai ar kambarį sugalvoja valyti, nu tokių tuščių dalykų, kurie nieko nesuteikia, reiškia visiškai, supranti, visiškai dvasiai, jokio pakilėtumo. Nu, ir tas vaikas, jisai savo, nu, tiesiog lieka tokiam net frustracijoje didelė ir paskui tėvai po kiek metų klaus. Ką man daryti klebonę, ten atvažiuoja, prašo užtarimo maldos, kad štai, matai, va, nesusišneku, tas vaikas nusivylęs, ar ten gyventinė, ar depresija ir panašiai. Kad buvo laikas, kai tu galėjai suteikti dvasinį svorį, kelią parodyti savo vaikui ir to neparodė. Nes, o jei, kiek čia, aišku, užsivesiu, aš dabar čia šnekė, žinai, apie tos pavyzdžius tėvų ir vaikų, bet kiek vaikų tas rankas pjaustosi, nu, aš žinai, pjaustosi, kodėl pjaustosi tas rankas, tai kitas tik tėvai net nežino, ar ne, kad būna koks vienas kitas, koks nors, nu, ta prasme, psichoterapinė pagalba teikiantis asmo net nežino, kad čia meilės šauksmas yra, man reikia tavo dėmesio. Ir kai paklausi tavo vaiko, kodėl tu taip darai, sako, aš meilės noriu, sako, tėvai, mes viską nupirkom, viską pripirkom, ten batukai tas anas, bet vaikų reikia visai. Arba bėga iš namų, net būna tokiu atveju, bėga pagaugliai iš namų, iš pasiturinčių šeimų, iš tikrųjų, kodėl bėga. Vienintelis būdas, kaip išprovokuoti dėmesį savo, kad štai tas tėvas ir motinai mane atkreiptų dėmesį ir parodytų meilę. Tai tu įsivaizduoji, kaip apiplėšia neretas tėvas ir motina savo vaikus, neskirdami jam dėmesio, o dabar amžinybės prasme, tai čia iš vis mes sukurti amžinai laimiai. Ir mes, ta prasme, tėvai ir seneliai, neparuošia savo vaikų, kaip nueiti pas Dievą. Tai čia yra toks nuostolis. Tai paskui štai tam gyvenime tenka atsiversti per didžiausias kančias, pridarius sunkiausių klaidų, nuodėmių, sudužus likimam. Paskui ateina ir klausia, tai nebeturiu kur eiti, sako, paskutinė instancija liko bažnyčio, nu ta bažnyčio tokia, kokia šiandien yra, bet ateina žmogus ir sako, nu tai noriu pasišnekėti, ar ne? O pasišnekėti, sakai, tai tu žiūrėk, jei viešpatį Jėzų atsiversk, nu tai bus tas pašnekėsys, kuris duoda rezultatą. Taip kad kalbėti reikėtų apie tikrą meilę pirmiausia, nu, šeimoje, o paskui taip pat ir mūsų kunigų. Gerai, jeigu apibūdint ar ne, tiesiog reikėtų atkreipdėmėsi į du dalykus, ar ne? Pirma, tai dažniausiai, sakytim, ar ne, norisi surasti, kabutėse, stebuklingos tos metodikos arba kitų dalykų, kad va, aš padariau arba ten tokią programą arba išsileidau tokį vadovėlį, rezultatas būtų toks ir žinom, kad tikėjimas taip neveikia, tai yra Dievo dovana. Ir pats minėjai, ar ne, reiškia apie visų kunigo, katecheto, tėvų atsivertimą, parapijos netgi gyvos atsivertimo. Gerai. Idealiausiu atveju visi keturi punktai atsivertę yra, ar ne? Dažniausiai tai sakytim, nutartim, ar ne? Reiškia, ką daryti, pavyzdžiui, sakytim, ar ne, jeigu matom, kad nu, tėvai šiaip savo. Pavyzdžiui, tartim, ar ne? Ką parapiečiai galėtų daryti, jeigu jie, tartim, ar ne, įtaria, kad nu, vat, mum kunigam tarsi pro pirštų žiūrim į šitą dalyką, ten katechetai galbūt nedaro, bet jiems skauda širdį. Galėtų ateiti ir pasiūlyti savo pagalbą, ne patarimus, bet pagalbą. O pagalba įvairėliopa, nes matai, patarimus tai lengviausia daryti, tai žinai, daryk taip ir viskas, ir aš va, girdimės tokių neretai patarimo, ne, tai daryk taip ir bus gerai, aha, tu padaryk, aš pagalvoju, o tu padaryk, tai šitaip neišeina, tai bet... Gerai, bet, o, nu, tarkim, ne, tikrai ne visi yra kalbėtojai, ar ne, nu, tikrai... Bet nereikia ir kalbėti, parapiečiai gali ateiti ir sakyti klebonę, mato mažai jaunimo, organizuoja maldos akciją, pavyzdžiui, pašnekėsius, galbūt kas nors, čia labai daugialypis dalykas, kažkas galbūt turi tikrai tą jaunimą paorganizuoti kažkokią grupelę, pašnekėsi, pažaidimą, dar ką nors, sakysim, saleziečio, ne, pavyzdys, Jono Bosko ten tas pavyzdys, kad tai ne kiekvienai parapijai gal futbolo nepažaisi, bet visok, nu, paieškoti įvairiausių formų, pradant nuo maldos, kad šiaip pirmiausia suburiam keletą parapiečių, kurie tiesiog pasiryšta, sakysim, pastovė maldai už parapijos atsivertimą.
pastoviai maldai. Galbūt kažkas tai pašnekins vieną kitą tėvą. Nu, ir, žodžiu, čia iniciatyvų gali būti tiek, kiek šventoj dvasiai krepš. Čia nėra jokios ribos. Gerai, patarimas katechetams. Nu, tai lengva patarimus dalinti, ne aš ne katechetas. Aš suprantu, bet, nu, tarkim, ar ne, nes mums visiems, nu, daugiau ar mažiau tikrai, nu, rūpi ir, ir žinant, kad antrą tiek nebegyvensim ir apyskaitas reikės duoti, nes kaip kažkas yra pasakęs, kad, sako, kunigo gyvenimą galima apibūdinti labai paprastai. Sako, tai yra vienų metų patirtis, kuri kartojasi 50 kartų, tas pats per tą patį. Tai, nu, jeigu mes kartojam tą patį per tą patį ir vis rezultatas prastas, nu, ir nieko neteičiam, nu, vėl, nei šis, nei tas. Ką katechetai? Katechetai gali įvairių pavarijuotą, ne, tų įvairiausių variantų. Man tai pirmas dalykas, kad tikrai, kiek teigiamų būna rezultatų, tai kai kalba tiesiai, paprastai, kuo paprasčiau kalbėti apie tikėjimą. Širdies, aišku, kad katechetas pats turi būti besimeldžiantis asmo, bet ir drąsiai kalbantis apie visas problemas ir drąsiai skelbintis tikėjimą, neatsižvelgiant į laiko tos visokius niuansus, kažkokių be jokio glostymą iš tikrųjų. Nes radikalus kalbėjimas pasirodo, jisai duoda rezultatą. Užglostymas, kada bandymas atitikti tą laiko grojimą tokį, pagal tą visą muzikėlę, kuri dabar vyksta, kad čia toks užliuliavimas, toks nuodėmėlė čia yra, čia nėra, čia kaip čia sakysi, kad ten pavyzdžiui, kaip pavyzdys, šeštas įsakymas toks, ten taip panaip nedarykit čia. Nereikia visiškai žiūrėti, kad gali būti vienokia ir kitokia reakcija. Mes nežinom, kokia reakcija. Žodžiu, kad katechetas turi dirbti savo darbą drąsiai, su meilė. Nu, gali pasišnekėti su tėvais, bet aišku, vienas neapriepšė, žinai, kiek tų žmogiškų galimybių yra. Tai kiek tų katechetų yra, čia vėl susideda, kiek finansų, nefinansų, apmokėjimai katechetam ir panašiai. Tai čia toks, bet sakyčiau, drąsiai skelbti evangeliją, drąsiai ir nevengti klausimų, kurie jaunimui rūpi tėvą. Nu, tie alfa savaitgaliai, tai geras dalykas yra pabuvimas tos grupės, kuri ruošiasi kartu. Nes mes čia net tiek turėjom daug galimybės, čia gal vieną dieną turėjom ir tai. Labai smagiai viskas tas vyksta, nes žmonėms pasirodo jaunimai reikia, kažkodėl jie iš šeimų ateina labai nedrąsus, net bijo pasakyti savo nuomonę. Tai vat, kažkaip padrasinti, kad nebijotų pradėti kalbėti patys jaunuoliai, kad jie prabiltų ir nebijotų pasakyti savo nuomonę. Tai ta nuomonė dalintis, priimti kito nuomonę tiesiog. Ir tai, kas rūpi išsakyti, skaudamus dalykus išsakyti, nes tai yra, reiktų gal prabilti tiesiog ne tik, kad grūsti tikėjimo turinį iš karto, bet dar paklaus, kuo tu gyveni. Va, tas irgi labai svarbu. Kaip ta šeima, kas tau skauda, ko tu tikiesi, ar šiaip, gal atgrūdo tave mamytė ir tėvelis čia ir patys sėdė mašinoje, o kas tau iš tikrųjų, ką tu norėtum pamatyti. Taip, kad čia, nu, toks labai, žinai. Tai va, esmė tai kokia, ir maldos praktika, ne, kad pabandyti su tais vaikais, su jaunimo pasimels, kad jie pajustų maldos gyvybę. Tai va, kad ne poteriais kalbėti, tiesiog su Jėzum realiai gyvai pasišnekėti pabandyti. Gerai, patarimas mums kunigam. O ką mums reikia daryti? Kad žinočiau, padaryčiau. Kad žinočiau, padaryčiau, iš tikrųjų, bandai ir taip, ir melstis, žinai, aišku, tu, va, pats žinai, tu reikalų ir būtinių, ir visokiausių, ir žmonių begalė, tai tu jėgų neužtenka, tai, bet kiek įmanoma, tai atnešti viską viešpačiu, aš taip sakyčiau, ir prašyti Dievo geros komandos, žinai, prašyti geros, nes vienas, tai tu esi, tai prašyti Dievo geros komandos, gerų žmonių. Parapijai. Parapijai tas pats, žinai, tiesiog. Klaidų buvo ir bus, kartais ne to žmogum pasirėmė, nu ir ką padarysi, žinai, vėl eini į priekį, tai galbūt, žinai, kad tas, nu, nebus tokio recepto, nežinau. Ne, tai recepto ne, bet, nu, klausimas yra toks, kad, nu, ką mes galim, nu, tarkim, ar ne, kovoti, pavyzdžiui, kaip esam kalbėję, ar ne, nematomos kovos, vadinkim, šituo dalyku, ar ne, nes išorinius dalykus ir tuos socialinius, pedagoginius modelius mes galim, nu, tarsi nukopijuoti nuo mokyklų, kitų dalykų, bet puikiai žinom, kad... Nu, iš patirties, ne, aš tai galiu, aš iš karto užbėgant tau galiu pasakyti. Pabandėm, kad ir su jaunimu, pirmą komuniją, tai mažiau, bet su sutvirtinamaisis, aišku, tą gyvą maldą praktikuoti, ta prasme, kad pabandėm užtarimo pamaldos, bet jiem atskirai visai, taip, ne, pa tai grupelė. Nu, ir efektas iš tikrųjų, iš pradžių, tikrai, nes jie pajunta šventosios dvasios veikimą, tai yra. Tai, žinai, tai gaila, kad praeitais metais ten gal per mažai padarėm, gal reiktų daugiau, žiūrėsim, kaip čia gausis, kad tiesiog, nu, jie ne tik sudalyvautų, aišku, labai nedrąsus būna iš pradžių, bet paskui išaiškėtos vidinės giluminės žaizdos, tai va.
Šiaip užtarimo pamaldos gerai veikia, ta prasme, kad žmogus pamato Dievo galybę. Tai va, tai čia irgi toks momentas yra, kad galima pakviesti žmogui atsivertimui tiesiog. Tai nes iš esmės, tai, jeigu nėra to giluminio atsivertimo, nu, ką giluminio ar tokio, na, žodžiu, atsiversmės kiekvieną dieną turim kiekvieną kartą. Tai, bet reikalingas atsivertimas. Tai va, tai. Ir gal, tarkim ar ne, aš čia kaip pats ir minėjai, kad parapiečiam tiesiog paprašyt, kad galbūt šventoji dvasia ką nors paradina, maldoja ar pasninti, ar kažkokiam pasiaukojime, reiškia, nu, pastovėti maldoja už tų jaunų žmonių atsivertimą. Nes kartais gaunasi taip, kad, nu, tarsi jaunimo atsivertimas yra katecheto reikalas, klebonas duoda velnių katechetui, kodėl nėra, reiškia, vaikų ir jaunuolių. Reiškia, parapiečiai piktinasi, kad kunigas nesugeba suorganizuoti ir sutvarkyti šitos katechezės. Ir vieni kitus kaltina. Ir vieni kitus kaltina, ir visi nepatenkinti yra. Ar ne? Ir tos Dievo dvasios ten kuo mažiausiai yra. Na, tai va, tai gal kaip minėjom, reiškia, anksčiau, tai gal tas mišės iš tikrųjų pradėti šviest, sakyčiau, lėčiau, ta prasme, tekstai, kad prabiltų. Aš pats taip apie save galvoju, žinai. Nes kad mišių tekstas prabiltų, aišku, netempiant baisiai, bet galbūt net, bet tiesiog tos, kad padėkojimas būtų per šventąsias, gal paaiškinti, iš tikrųjų reiktų, kad štai šitoje vietoje dabar visi at, pakvieskim Jėzų, ne, po šventų mišių atsisėdę, paprastai savo reikalus atneškim. Nu, toks, kad sakyčiau, vis tik, ta visa parapija į gelmę pradėtų, o ką reiškia gelmė, tą tokį gyvą santykį su Jėzumi, tai. Tai manau, kad kiti atėjo, tada sakys, šitai parapija yra jau gyvybė, tai tas irgi labai, labai paveiks. Nes dabar kas yra? To šaltumo, formalumo labai daug. Kaip žmonės rišneka, sutvarkiau savo vaikų sakramentus. Nu, tas geras klebonas padėjo sutvarkyti. Ką padėjo, vardan ko, čia iš tikrųjų tai yra, nu, kaip maginis kažkoks mąstymas, kažkoks, tai, kuris vis labiau kita vertus, net ir to noro sutvarkyti vis mažėja, nes kitai nu, logiškai mąstantys žmonės, jeigu jis neturi tai normalaus tikėjimo, tai jisai tiesiog sako, ką man to reikia. Ir tada jis automatiškai, jis logiškai elgiasi, nes nesupranta, kam man reikia kažkokių tai maginių ženklų. Tai tuo tarpu, jeigu aš žinau, kad tai yra sakramentinis gyvenimas, tai sakramentinis gyvenimas yra tam žmogui svarbus, kuris iš tikrųjų realiai gyvena bažnyčios gyvenimą, tikėjimo gyvenimą. Tai, taip kad čia, žodžiu, gal ir aiškinimo reikėtų daugiau, ne tokių formalių, kokių tai abstrakčių pamokslų, bet tiesiog katechetinių, evangelizacinių pamokslų, homilijų gal taip reiktų sakyti, ne, kad tiesiog pasiaiškinti paprastus dalykus, nes dabar visko daug pasaulyje, o tokių paprastų elementarių dalykų iš tikrųjų mes nežinome. Tai. Ir pabaigai norėtųsi paprašyti, reiškia, palinkėti savo patiems ir, žinoma, klausytojams, kad nupastovėtim maldoj mūrų už jaunimą, tikrai turėtim laiko ir pasiryžimo, jeigu yra galimybė ir papasninkauti, ir savo kažkotės kančias, ir skausmus paukoti už jų atsivertimą. Na ir paprašykim Dievo tiesiog savo patiems atsivertimo, kad ta švento Makarijaus formulė įvyktų mūsų gyvenime. Atsiversim mes, aplink mus atsivers tūkstančiai. Amen.